kažkaip tai labai retai kalbi apie savo šeimą iš esmės. Aš gerbiu jos apsisprendimą, bet tikiuosi dar turėsiu galimybę išklausyti ir pasikalbėti. Aš iki dabar dar girdžiu tos žingsnius ir tą smūgį vieną iš nugaros. Atrodo, kad taip buvo vakar. Mama yra pasakęs, kaip būtų skaudu. Žinok vieną, niekam verkiančių žmonių nereikia. O tau patinka kaip, pavyzdžiui, kai tu eini į laidas, jog tu būtum jau pasiruošęs ir žinotum klausimus. Ar tau visgi patinka kalbėti spontaniškai ir nežinoti, apie ką eis kalba, nes jau taip savim pasitikė ir kad gali kalbėti? Žinai, priklausomai nuo to, nuo laidos formato. Mhm. Pirmas dalykas, tai priklauso nuo to, kas yra pašnekovai, kas dar laidoje dalyvauja. Ir tu gali žiūrėti tenai kokią, žinai, avantiūrą, kokią gali būti, ar tenai... Nu, žinai, ten tu gali apie vieną kalbėti, o tenai sakys, ne, ten, žinai, ten... Prieštaraus tau. Jo, nu ten tokių, tai visokių tokių dalykų būna. Tai aš pasižiūriu, aš renkuosi, su kuo aš galiu būti laidoj, aš turiu žmonės, kurie aš prie vieno stalo su jais nesėdėsiu. Geras. Jo, ir aš renkuosi, kokias laidas eiti, su kuo kalbėti ir taip toliau, jo. Ar išdrįstum įvardinti, su kuo nesėstum prie vieno stalo? Ne, nu kam tu intrigų, bet aš žinau, su kuo aš galiu, su kuo man nepakeliui ir viskas. Tai visą laiką pasiklausi prieš tai, prieš eidamas į laidą, ne? Jo, visada, nes buvau pamokytas kelis kartus, kai tiesiog klaida apvirto aukštinkojom, supranti, visą tematiką ir taip toliau, vien tik todėl, kad kažkas... Tiesiog vat, nori prieštarauti man, nors pašnekovų, sakykime, yra 8. Žinai, tai taip kažkaip, nu, tu nenori jokių surprizų ir to labiau, kad visai tau neįdomu, kad laidos eigoje pasikeistų tema, ne? Nu, tai čia... O aišku, telikui tai čia reitingai. Jo, nu, telikui, bet tai tada sakai, kad sorry, aš tada nekalbėsiu, arba aš atsistoju ir išeinu, jeigu jūs nevaldot... Sakykim... Esu girdėjęs, kad kažkas yra išėjęs iš laidos. Jo. Ir tai padarys. Tai aš porą kartų pasakiau, kad arba laikotės scenarijaus, arba aš nematau tikslo, žinai, tada kalbėti, tai tada, oi, ne, sorry, viskas, nukatinam. Ir čia viena, nu, tokia, kaip sakoma, persona, kuri vesdavo laidas ir mėgdavo supranti nesąmonėm užsiimti. Supratau. Dabar nevedo jau laidų. Gerai, pakalbėkim apie nuotaikingesnius dalykus. Man tu esi žmogus, kuris asocijuojasi su kelionėm. Nesvarbu, ar tos kelionės yra darbas, ar tai yra kelionės aplink pasaulį, bet aš tave matau visą laiką lėktuve. Toks jausmas, kad tu pardavėjai savo visus apartamentus ir nusipirkai privatų lėktuvą ir su juos skraidai, žinai, po pasaulį. Nu, nėra taip. Nieko nepardaviau, viską turiu ir visą kitą. Bet tarp kitko, tavo mintis prieš kokius 7 metus man teko sutikti žmogų, kuris gyveno lėktuvose ir viešbučiuose. Neturėjo savo namų, turi kelis pasus ir valdo verslą, kurį galima valdyti nuotoliu, IT, taip toliau. Valdo ir yra bendrasavininkas įmonių kelių, bet jis neturi namų. Ir jis kaip pasakė, sako, o ką man namai reikalingi? Ir aš tada susimaščiau, nu kažkokia nesąmonė, sako, aš gyvenu viešbučiuose, aš skraidau biznio klase, pirmą klase, aš gyvenu taip ir taip, aš malosiu po visą pasaulį ir man tai patinka. Ir nu, kažkaip vis tiek skamba keistai, ne? Neturėt savo kažkokio kampo. Jo, neturi savo pagalvės ir kaip vienai par kitaip po visų kelionių, po visų viešbučių, po visų kambarių, po biznio lounge'ų, po tų pagalvėlių. Vis tiek norisi turbūt nu, išties koja savo lovai. Nu, aš galvoju, gal nebus, kad čia, žinai, žmogus norėjo pasipuikuoti ir šiek tiek perdėjo ir galbūt turi kažkokį kampo, nes aš nu neįsivaizduoju, koks žmogus gali neturėti nu, bet yra savo tokių. Kažkokio kampo. Bet yra tokių, nu, gal pas tėvus turi dar kambarį, kokį iš vaikystės likusi, nežinau, bet man nuskambėjo pakankamai keistai, bet dabar, kadangi tikrai po pandemijos tenka man keliauti ir keliauti ilgas distancijas ir naudoti sukauptus taškus ir visai, tiesiog galbūt kitaip pasakysiu, pasikeitė visas požiūris į keliavimą, na, sakykim, tiek verslo pasaulio,
tiek žmonių, kurie planavo kažkada keliauti, kaupė tos pačius lojalumo taškus, galvojo, nu vieną dieną skrisiu pirmą klasę, reikia taupyti, reikia kaupti ir visą kitą. Drastiškai pasikeitė. O kaip pasikeitė? Nieks nebekaupė? Ir taip. Ir kadangi sukrito keli esminiai dalykai, pandemija parodė, kaip gali gyvenimas sustoti, ir kaip staiga gali tiek turizmo industrija, tiek avio industrija, tiek su to susijusieji verslai sustoti. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū Jums labai. Pakalbėkime apie taškus, nes žmonės gali nesuprast. Tarkim, kaip pavyzdys, į Ameriką nuskristi, kiek aš pamenu, aš surenku apie 5000 taškų į vieną pusę, jeigu skrendu su biznio klase. Man tai atrodo. Čia dabar, čia jau per daug. Čia jau per daug. Čia jau per surinko, daug. Dabar jau, jeigu mes kalbam apie Lufthansa, apie arba... Star Alliance. Star Alliance. Tai ne, dabar Star Alliance'as pakeitė visas, Lufthansa'os grupė pakeitė visą skaičiavimo taškų sistemą. Viską nubraukė nuo sausio pirmos dienos ir dabar jokių jau tenai tų, sakykim, tų statuso taškų ir visą kitą, dabar yra punktai ir tu dabar skrendant į New York'ą, biznio klase gautum nei daug, nei mažai 120 taškų. Mhm. Ir anksčiau, kad nusipirktum biznio klasės bilietą taškais, reikėdavo 90 tūkstančio taškų, kad nusipirkti bilietą pirmin atgal. Taip. Tai dabar kiek reikia taškų? Dabar reikia turbūt apie 320 punktų. Aha. Tai, nu, tai jie... čia net daugiau, taip, nes aš norėjau sakyti, anksčiau reiškia užtekdavo 9 kelionių biznio klase pirmin atgal už savo pinigus, kad tu gautum vieną nemokamą kelionę. Taip, ir kad tu būtum labai netoli gaut senatoriaus statusą, Star Alliance'o goldą. Tai dabar viskas labai labai toli. Wow, tai pasikeitė. Reikia visko praktiškai dvigubai, reikia mokėti trigubai, o gausi dvigubai mažiau. Tai vat, čia perinam prie tavo kelionės taškų aplink pasaulį, nes jų reikia kiek? 500 000. Tai kodėl aš taip, ir manęs labai daug kas klausia, kodėl tu šitą dalyką dabar darėjai? Nu, būkim biedni, bet teisingi, aš pradėjau skaičiuot ir aš supratau, kad tas, kas atsitiko po pandemijos, kad rinka pradėjo atsigavinėti ir visi pradėjo galvoti. O kam aš tuos taškus kaupiau? Žiūrėjau, na ir tu skaičiavai, kiek tas 500 000 taškų kainuotų pinigais, jeigu tau tektų mokėti už tuos bilietus keliauti aplink pasaulį? Mane dažnai dabar klausia, kiek tas bilietas įdomu kainavo. Vieni keliautojai skaičiavo, labai įdomiai skaičiavo, kad kiek kainuotų mano tie visi sustojimai, jeigu skristi ne aplink pasaulį, bet skristi, nu to, žinai, vadinamu spinduliu. Pirmin atgal, žinai. Ar tai būtų pigiau, ar tai būtų brangiau ir visa kita. Nes tu skridai nuo taško, pavyzdžiui, Vilnius, ten, nežinau, Stambulas, tarkim, kažkur taip, tai kitur. Taip, yra taisyklė. Skrendant aplink pasaulį, yra pagrindinė taisyklė, tu turi skristi į priekį ir negali grįžti į tą oro uostą. Ir aš susidūrėjau su situacija, kad trečią kartą gyvenime, tai buvo mano antrą kartą skridimas aplink pasaulį, aš pirmą kartą skridau prieš 11 metų. Aš jį puikiai pamenu, tu man pasakai prieš tą skrydį, kaip tu jo laukiai. Taip, su skaltimu skridau su kitu alijansu ir šį kartą aš planavau aplankyti daugiau Afriką. Mhm. Ir mano užsibrėžtas tikslas visada yra per metus nors vieną naują šalį aplankyt, arba vieną vietą jau su šalim yra problematiška man. Kiek šalių likę neaplankyti? Nu jau Palangos namuose turiu tą žemėlapį, tai kaip jau sudurstau viską, nu tai man tokia Afrika nėra labai paliesta, ypač centrinė ir apatinė Afrika. Ir kiek aš planuoju ten įkelt koją, tiek man nepavyksta. Ir šį kartą lygiai taip pat atsitiko. Tai aš galiu pasakyti paprastą tiesą.
jeigu vienas segmentas skrendant, sakykime, verslo klase jau ne Europoje, jeigu Europoje, sakykime, ten Vilnius Frankfurtas ar tenai Vilnius Ciurichas ar ten ta pati Vilnius Varšuva verslo klase gali kainuoti iki 600 eurų, sakykime, bilietas į vieną pusę. Tai longholose turbūt, jeigu įmamės Kopenhagą, New Delhi's, ne, verslo klase, tai gali kainuoti nuo 2,5 iki 3000. Ką norėjau sakyti, apie 3 turbūt. Jo, apie 3. Priklausomai nuo avio kompanijos, priklausomai nuo serviso ir taip toliau, taip toliau. Tai gerai, 10 skrydžių? Nu tai jeigu, 12. Sakykime, 12 segmentų pas tave, tai jeigu tu daugini iš 3, 3,5, sakykim, tai jeigu Air India gali būti 3, bet sakykim, Singapore Airlines. Gali būti 7. Gali būti ir 5, ir 7, ir 8. Ir, sakykim, mano skrydis iš Taivanio į San Franciską 17 valandų, tai tikrai ne 5000 kainuoja. Na, tai ten jau kainuos tikrai 8-9. Tai va, tai arba iš San Francisco į Müncheną. Lygiai taip pat 16 valandų. Esu skrydęs iš San Francisco į Stambulą 14 valandų ar 15. Aš visą skrydį galvojau, kaip tie žmonės ekonominiai klasiai sėdė, nes tuo metu man pavyko nusipirkti labai gerus bilietus už 1200 eurų. Nusipirkau biznio klase pirmin atgal bilietus. Vilnius, Stambulas. Nu čia dabar ekonominės. Už ekonominę tiek dar paieško dar reikėtų. Taip, taip, taip. Ir aš tada galvojau, kaip 15, aš jau pavargau biznio klasėje skristi, supranti, man jau šonus. Šonus pradėtas kaugiai. Taip, nuo to sėdėjimo, nuo gulėjimo, nuo visko, žinai. Ir, nu, ta prasme, iš tikrųjų tai yra visiškai nesveika žmogaus kūnui. Tiek valandų sėdėti vienoje vietoje. 50 tūkstančių, taip, tiek eurų reikia. Taip, virš 50. Okay. Apie nuo 50, mano kažkur alternatyva buvo apie 56 tūkstančių. Nu tai ką. Nu, aišku, žinai, kai turi pinigus, tai, nu, blemba, bet už 56 tūkstančius. Bet tai čia tik skrydžiai, dar visi viešbučiai, dar papildomos taip, išlaidos. Taip, taip, taip. Tai už taškus, aišku, tai yra pigiau. Nes A tu už taškus ir viešbučius gaudavai? Čia jau kita tema. Aš labai, labai jaučiuosi, kaip sakoma, padaręs gerą darbą, aš turėjau labai gerą emociją. Aš apkeliavau, aš pabuvau vienoje naujoje vietoje kaip Taivani, kuris man, čia jau atskiros mano emocijos yra. O kaip tu jautiesi, kai tu atskrendi į naują vietą? Ar tu dar jauti tą tokį excitementą, tai kažkas dar stebina? Nes man atrodo, žmogus, kuomet jisai labai daug keliauja, jį nustoja stebinti tam tikri dalykai. Na, įsivaizduokim, pirmas kartas New York'e. Aukšti pastatai, dangoraižiai, dydis, žmonių kiekis. Nuskrendi į Singapūrą, nu, tu kaip mažam New York'e jautiesi, jau tavęs nu, taip nebestebina. Nu, matai, čia priklauso nuo žmogaus. Man viskas įdomu. Man įdomu, kas yra, kur aš nebuvęs, man yra įdomu. Ir man įdomu stebėti, man įdomu žiūrėti, man įdomu, kokie užrašai yra, kokia logistika yra, kaip žmonės reaguoja, kaip, koks dizainas yra, kokia architektūra yra. Man viskas įdomu. Jeigu aš pirmą kartą skrendu, kaip ir skridau, vat šį kartą aš skridau pirmą kartą su Eva E, tai yra 5 žvaigždučių avio kompanija, kur yra išgirta pasaulyje, reviews geriausi, pižamos Jason U ir taip toliau, maistai, piniginė lėktuvė, jie neturi pirmos klasės, ne, meluoju. Jie turi pirmą klasę, bet jie turi labai nedaug keletą tik tai lėktuvų ir pas jos yra pagrindę business ir business ir economy. Tai jie duoda Armanio piniginę su visais ten kremukais ir dantų šepetukais ir kojinėm. Ir čia reiktų vat, klausytojams pasakyti, kad biznio klasės skrendant visą laiką duoda kažkokius tokius higienos reikmenis. Taip, taip bet dabar ir tai ne visi jau, nes jau pasikeitė kai kurios taisyklės. Buvo laikas, kaip sakykim, Emiratai duodavo Bulgarį, nes tu gaudavai tą visą liukso kategoriją. Tu keliauji, ko ne, turbūt kiekvieną savaitę. Nu, sakykim, kas antrą. Kas antrą. Tai tu man pasakyk, kada atvykti oro uostą? Sako, mažiausiai 3 valandas. Kaip Žilvinas Grigaitis pasakytų, kada atvykti oro uostą? Priklauso, kokia Grigaičio nuotaika. Jeigu tai yra rytinis ankstyvas skrydis, tai kažkaip galima pamiegoti ir taip toliau, taip toliau. Bet reikia neužmiršti vieno dalyko, kai atvyksti aerouostą.
kiek tu turi tų visų, kaip sakoma, blizgučių. Ką išsiimti reikia? Ne. Ne ką išsiimti reikia. Kad tu eitum fast track'u, kad tu viso eilėje nestovėtum. Ar tau reikia check baggage? Ai, turiu menį apie visus savo tos priority dalykus. Jo. Mhm. Jie pagreitina būtent, kad tu nestovykio eilėje, kad tu greičiau praeini, tu check-iną darai biznio klasės, kur dažniausiai nėra eilės. Mhm. Arba jau tu ateini, tu priduodi arba pasiimi boring pasus ir tas laipinimo kortelės. Tai galima labai greitai apsisukti. Realiai, jeigu turi auksinę Star Alliance kortelę, tai gali apsisukti turbūt per 10-15 minučių. Jo. Ir jeigu sidabrinę turi, irgi kai kuriuose ruostuose yra fast track'as galiojantis ir taip toliau. Bent jau, jeigu tu turi kažkokią tai statuso kortelę, kuri gali turėti tam tikras privilegijas. Vilniaus aerouoste galbūt galioja žymiai mažiau tų privilegijų, didesniuose aerouostuose galioja daugiau privilegijų. Jeigu tu jas žinai, kaip jom naudotis, žinai, kaip įjungti ir įdarbinti jas, tu gali labai greitai prasisukti. Jeigu neturi statuso kortelių, nu ir neturi tų pinigų biznio klasiai, ar įmanoma kažkaip tai besiregistruojant į skrydį paprašyti upgrade'ų? Yra kokie nors svertai, kuriuos žinai? Nu, čia yra du dalykai. Tu gali šauti vieną, na, kaip ir sakyt, tokį, sakyt, okay, ar įmanoma upgrade'as. Ir kartais aš žinau, kad už labai jokingą kainą tu gali pasidaryti upgrade'ą. Mhm. Sakykim, 100 eurų damokėjas tu gali skristi biznio klase. Long haul'e. Aš čia nekalbu 2-3 valandų skirtume, čia nėra jokio didelio skirtumo. Žinai, užuolaida užtraukta ar atitraukta. Nu, kelios avio kompanijos, tik tai, kurios atskrenda į Vilnių, turi, sakykim, tą biznio klasę, didesnės sėdynės, sakykim, kaip Turko aviolinijos ir dabar atskrendantis, pradėsiantis skraidyti Fly Dubai, jų biznio klasė tikrai yra gera. Visa kita, aš nekalbu apie economy, ten yra kitos taisyklės ir visa kita. Tai galima pabandyti? Man tekė yra iš Singapūro skristi į Stambulą ir oro uoste paprašiau upgrade ir man sako, taip galima, tai 400 Singapūro dolerių. Ai, sako, okay. Ir ten gavosi kiek ten 300-200 kažkiek tai eurų. Tai pasidariau upgrade iš ekonominės klasės į biznes. Taip, tai čia šitas dalykas įmanomas ir įmanomas. Bet už gražias akis nelabai jau. Ne, už gražias akis, jeigu tu turi arba auksinę, arba juodą kortelę, ir jeigu jinai mato, kad galbūt galima save bookingas yra, tai tada už gražias akis jinai tave iš tos eilės, kuriuos reikėtų upgrade'inti, pakeltų į pirmą vietą. Ir kai tu eitum jau ne tai daroma čekinę ir ne, reiškia, kaip yra boardingas ir kai tu jau skainuoji boardingą, tada paimtų ir būtų šikt ir tau jas jau nebordina. Jau tau duoda kitą boarding pasą ir sako, jūs dabar biznio klasė. A, va kaip. Taip. Tai, tai net prie langelio, aš visą laiką žinau, prie tos rankovės yra visą laiką tas boardingas ir ten taip. Visi eina irgi tartis, žinai. Nu, ten yra tas operational, matosi tas operational service, kur jie mato tą sistemą ir jie mato, kur ką reikėtų įdėti. Ir jie mato, ar vėluoja kažkiek tai keleivių, nes dažniausiai yra bilietų parduodama daugiau, negu yra vietų. Bet čia yra tam tikra technologija, yra viskas suskaičiuota, yra viskas pasverta ir jie mato. Bet atsitinka taip, kad kartais nu visi ateina, visi susigrūsta. Tai tada nu, man teko matyti, kaip ten šaukia, ten mes jum ten sumokėsim, ten siūlom, ten jum ten 250 eurų, kad jūs ten neskristumėt, o skristumėt tenai po valandos ar po dviejų. Man teko tokį dalyką matyti ir aš pats pasinaudojęs esu. Ar man Milane būti 3 valandą, ar man būti 6 valandą, kai aš turiu būti, sakykime, man susitikimas kitą dieną. Man nėra skirtumo. Uh-huh. Tai gerai. Pagat man tos 250 eurų. Nice. Man duoda tos tą kortelę. Aš Frankfurte nueinu, įsikišu į bankomatą ir aš gaunu tos 250 eurų tą refundą.
Tai viskas priklauso nuo situacijos. Geras. Tai tokių dalykų būna, bet dabar dažniausiai tai su tais upgrade'ais jau neprasisuka. Supratau. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Dabar pereikim prie tavo verslo, nes nu, tu daug skraidai su verslu. Ir apie tave šiaip kaip asmenybę, nu, tiek daug įvairių, žinai, gandų kažkokių tai ir panašiai, nes tu niekada neįvardini savo darbo kaip ką tu darai. Nes žmonės, pavyzdžiui, jeigu aš taip su kažko kalbuosiu visi, o tai kaip jis uždirba, ką jis veikia? Žinai, ir tu dabar kelis kartus paminėjai partneriai, taip toliau. Aš prisimenu tave, kad tu atskridai iš Anglijos kažkada labai labai seniai ir pradėjai dirbti su renginiais. Ar aš teisus? Ne. Su organizavimu kažkokiu. Tu neteisus, truputėlį buvo kitaip. Nes, aha, papasakau. Ta Britanija suvaidino mano gyvenime pakankamai įdomų tokį vaidmenį. Tai aš studijuodamas Lietuvoj Žemės ūkio universitete ekonomiką, išvažiavau iš 4 kurso ir sugebėjau įstoti į vieną iš universitetinių koledžių. Tu metėjai mokslus Londone. Visiškai? Ne, mečiau. Čia buvo galbūt tas toksai kaip ir išsiuntimas manęs, bet tai buvo tas, kad lietuviškos programos dar nebuvo įvertintos vakaruose ir universitetai pakankamai sudėtingai įvertino, kiek aš esu baigęs ir ką aš esu baigęs. Tai kadangi ekonomikos mokslus buvau baigęs jau 4 kursus ir man buvo likęs 5 kursas, bet man atsirado tokia galimybė išvažiuoti ir būtent Londono universiteto vertinimo departamento vienas iš žmonių, su kurio man teko susipažinti, jisai sako, gali pabandyti, jisai priduoti savo dokumentus ir taip toliau. Ir aš tai pabandžiau ir jie įvertinę viską, nu jie man pasiūlė tam tikrą programą, į kur aš galiu bent aplikuoti arba jie mane gali tai pritaikė tokį nei tai mainų, nei tai... Nu, toks buvo keistas, nes to studijų vertinimo centro dar tokio nebuvo, reikėjo angliškai viską, nu, daugelis dalykų buvo keistų. Na, bet aš taip atsiradau Londono universitete ir tiesiog pabaigiau vieną specialų kursą ir gavau vertinimą. Bet aš kažkaip labai daug vilčių dėjau, aš norėjau studijuoti London School of Economics, nes tuo momentu aš kažkaip norėjau dar studijuoti, dar tas noras buvo, tų žinių ir taip toliau. Bet aš grįžau į Lietuvą. Tai tu pabaigiau, kiek pabuvai tenai? Aš gyvenau ten 3 metus. Ai, 3 metus? Taip, ir aš ten pabaigiau mokslus, kaip rinkodaros valdymas ir verslo administravimas, nes tada Britanija buvo tam tikroje recesijoje, labai daug universitetų keitė programas, jungė viską į vieną ir taip toliau. Bet vis tiek man norėjosi ir galbūt tai čia mano mamos ir tėčio spaudimas buvo, kad aš vis tiek ir Lietuvoje pabaigčiau tos mokslus, o ne nusėščiau jau Londone. Nes man su to Londono diplomu man norėjosi nu, to prestižinio jau mokslo. Bet aš grįžau į Lietuvą, aš pabaigiau, apsigyniau diplomą čia Lietuvoje. Ir diplomuotas ekonomistas tapau. Bet po to... Čia kelinti metai buvo? O, oh, Jesus Christ. Neklausk manęs. Senai labai. Nu, kokie 2/4? Man atrodo, jo, 3. 2/3, 2/4. Jo, čia buvo tas laikas. Bet po to atsitiko taip, kad aš vėl sudalyvavau labai įdomioj programai. Ir buvau 3. Lietuvoj, kuris gavo Britų finansų ministro specialią stipendiją studijuoti Thames Valley University, finansinių rinkų valdymą ir rinkodarą. Ir tu vėl išvažiavai? Ir aš vėl išvažiavau į Britaniją.
studijuoti tenai. Tai tu gabus vaikis? Nu, buvau truputį. Gerai mokėsi? Ir mokykloje ne, visą? Nesimokiau aš labai gerai. Mokykloje tikrai nebuvau tas toksai, kuris ten, žinai. Aha. Nu, bet stengdavusi, reikėdavo pasistengti. Ir sėkite, bet man buvo įdomu. Ir po tų studijų aš gavau pasiūlymą dirbti Londono City. Ir aš gavau darbo leidimą ir aš pradėjau savo karjerą vienoj iš prestižinių draudimo kompanijų. Tuo momentu tai buvo draudimo brokeris, kuris buvo vienas iš stipriausių London City, tai Harris & Dixon, kurie buvo turėjo partnership su keliom labai didelėm Amerikos kompanijom. Mm-hmm. Ir aš pradėjau gyventi City'e su visais tais, kaip sakoma, na, normaliais, ne tuo laiku, kaip lietuviai važiavo į Britaniją, nelegaliai tų būderuodų tepti ir visą kitą. Tai aš su džentelmenais. Aš su kostiumu pirkdavau tuos sumuštinius, kurios tepdavo nuo 4 ryto lietuviai ir kur kasoj blondinė pardavinėdavo surašytą Jolanta vardu. Ir man kartais būdavo taip, norėdavo lietuviškai ją užkalbinti ir visą kitą, Tai, bet po to atsitiko, kaip sakoma, šeima, meilė ir taip toliau, turėjau, grįžau čia į Lietuvą. Ir... O šeima, meilė tenai atsitiko, ar Lietuvoje atsitiko? Čia. Čia atsitiko. Toksai pereinamasis laikotarpis. Ir kadangi Lietuva buvo bangos ir tų pasiūlymų įvairių labai buvo ir buvo labai įdomių, kaip verslo vystymosi, kaip rinka atėjo naujos kompanijos, nauji žaidėjai. Ir man ta finansų rinka kažkaip nebuvo labai didelė prie širdies. Ir ypač draudimas arba perdraudimo verslas ir taip toliau, nors teko prisiliesti prie tokių kontraktų kaip Tina Turner kojų draudimas, kaip Formulės 1 reikalai, kaip geras. Teko matyti įdomių dalykų. Už kiek kojas apdraudėtų? 3,5 milijono svarų. Jos vienas iš turų Britanijoje, jos kojos buvo apdraustos. O kokia buvo įmoka draudimo už kojas? Nepamenė? Nu, čia suma, bet kokį įmoką darė kas mėnesį už tą draudimą? Ten draudė organizatoriai, ten buvo vienkartinė įmoka, man atrodo, buvo kažkur apie 300 tūkstančių. Metinė. Vienkartinė, Vienkartinė. Čia tūro. Ai, žodžiu, tūrui apdrausti taip, kojas 300 tūkstančių, jeigu kažkas atsitiktų, 3,5 lemų. Taip, taip. Nu va, 10%. Nu, kažkur tai. Bet okay. Tai va, ir viskas, ir aš tada... Tai kelintais tu jau taip grįžai ir nusėdai Lietuvoj? Man atrodo, šeštais. Du šeštais. Aha. Ir tada, kodėl man asociuojasi su renginiais, aš tau prisipažinsiu. Aš pamenu, aš dar tada nedirbau Laimės tiltą, bet tu tada organizavai atidarymą. Ir tu buvai tas, kuris taip viską fantastiškai suorganizavo, sukvietė visus žinomus žmones, tada Ingeborga Dapkūnaitė buvo... Ten buvo rado laikrodžio pristatymas, arba... Ne, ten buvo Šopart laikrodžio, Šopart juvelyrikos. Jinai buvo rado veidas. Taip. Jinai buvo rado laikrodžio veidas, ir jinai atvažiavo iš Maskvos į Vilnių keliom dienom. Ir tada su Laimės tilto savininku Romu sugalvojom, kad reikėtų kažką padaryti, kad jinai ateitų į butiką, todėl, kad jinai yra veidas. Nu, ir suveikė visas šitas dalykas, ir buvo labai, labai nice. Bet tai nebuvo čia, mano, kaip sakoma, darbas. Čia toks side job. Čia taip, čia tiesiog buvo, nu, padarom. Nu, okay. Aš dar turiu nuotrauką, kad tą su Ingeborga ir visa kita, ir atsimenu, jai buvo labai malonu ir įdomu, kad Vilniuje jinai gali irgi rado laikrodį butikę pristatyti, ne Maskvoje, ne, sakykime, ten New York'e ar ten tokį. Ir atsimenu, jinai buvo po filmavimo, man atrodo, Mission Impossible su Tom Cruise'u. Tai buvo labai įdomu su ją pasišnekėti ir visą kitą. Bet tai nebuvo mano darbas. Aš galbūt mano įdomesnis toksai ir galbūt toks, ne tai kad persivertimas, tai buvo vienaip ar kitaip surišta su logistika. Su logistikos verslo vystymusi ir aš prisidėjęs esu, kai į Lietuvą įeidinėjo švedų karališko pašto subsidiją, jie nusipirko tam tikrus verslus ir reikėjo daryti adaptaciją
tų vadinamų greitų siuntų sistemas. Ir mes pradėjom pirmą kartą Lietuvoje kurti adaptaciją būtent to švedų produkto, nes jie buvo įsigiję įmonės aplink Baltijos jūrą. Tiek Rygoje, tiek Taline, tiek Varšuvoje, Helsinki ir taip toliau. Ir man buvo, manęs buvo, aš buvau pakviestas į komandą, kaip padaryti adaptaciją ir įvesti į rinką būtent tą produktą. Tai buvo labai įdomus projektas, ne vienerių metų, ir to pasekoje mes dabar turim labai išvysti tą kompaniją DPD, kuri nusipirko būtent mūsų sukurtą adaptaciją, kuri buvo viena iš sėkmingiausių visam šitam regione ir pelningiausių. Ir po to švedai pasitraukė, ir švedai, aš tada pasitraukiau irgi, karjerai yra toks dalykas, gavau kitokių pasiūlymų, aš išėjau į kitą sritį. Man atrodo, tu kaip tik tuo metu, ne, atidarinėjai Gedimino 9. Po to jau po kokių 7 metų, aha. Nes man dar teko dirbti ir su BMW, ir Range Roveriu Landu, ir Land Roveriu, rinkodaros rytį ir taip toliau. Tai taip, kad aš esu galbūt išbandęs tam tikras verslo sritis ir dar pradžioje to sakydavo, ai, tai čia koks tu darbuotojas, kad tu taip dažnai darbus keiti. Ir aš galvojau, klausykit, vis tiek skamba truputėlį, ne tai, kad idiotiškai, bet taip žeminančiai, kad tipo, aš negaliu nusėdėti vienoj vietoj. Bet sakau, bet jeigu aš gaunu pasiūlymą, jeigu ir mane rinka traktuoja kaip profesionalą, tai nėra skirtumo, ar tu pienu prekiauji, naftą, grūdais, batais ar lūpdažiais. Ar panašiai, jeigu tu turi bazę, jeigu tu turi sistemą, jeigu tu turi savo profesionalų požiūrį ir žinai, kaip tai suvaldyti ir sukurti ir paleisti į rinką ir kad tai gyvuotų ir sujungti visas sistemas, kokios yra, sakykime, tų pačių investuotojų, ženklų poreikių, vidaus rinkos ir taip toliau, tai voilà. Ir manau, nuo to ir prasidėjo galbūt, kad tas sustabarėjimas, kad tu vienam darbe turi dirbti 5 metus, kur tai parašyti? Bet žinai, čia gal buvo anksčiau, dabar aš kiek pasižiūriu, tikrai jau headhuntina ganėtinai dažnai profesionalus ir jie tikrai taip migruoja tarp tų darbų, kas porą trejetą metų. Jeigu negryčiau. Taip, tai dabar pasidarė jau norma, galbūt čia tais laikais atrodė keista, nes mes buvome atėję iš kitokio požiūrio. Bet man po Londono grįžimo man buvo labai keista. Tai buvo visiškas kontrastas. Jo, man buvo labai sudėtinga žiūrėti į tos headhunterius, kurios ponios prisidengusios tarptautiniam kompanijom, žinai, tenai savo kažkokias nuostatas bandydavo ir, žinai, buvo tokių situacijų, kai mane įrašo į sąrašą, žinai, top, jis labai brangus, čia labai pigu, tai mes savo kandidatus įdėsim, tiesiog aš paskui pasiaiškinu tam tikrą, žinai, technologijas, kaip buvo daroma dar senais laikais ir kaip tam tikrų žmonės parduodavo tam tikrom kompanijom ir visa kita. Bet čia yra praeitis ir apie tą praeitį, kaip sakoma, mes jos nepakeisim. O koks tau buvo didžiausias kontrastas atvažiavus iš London City'o į Lietuvą? Kas tave šokiravo vis tiek? Na, žinai, tu nebuvai Lietuvoje kurį laiką. Pats esu lietuvis, gyvenai, augai, viską mokėjai, baigiai mokslus. Ir to labiau, kad aš planavau savo gyvenimą tenai. Aš neplanavau gyventi Lietuvoje. Bet kokį tokį, sakyčiau, kultūrinį šoką iš verslo pusės patyrėjai tai, ką darėjai tenai ir tai, kas vyko čia. Ko darėjai, bet negalėjai suprast arba ne, arba pykai. Aš kitaip gal pasakysiu. Tenai buvo labai daug svertų pasiekti rezultatą. Sakykim, tam pačiam Londone. Ar asmeninės savybės, ar asmeninis žavesys, ar žinios, ir taip toliau. Aš tam tikrą laiką praleidau su kompanijos viceprezidentu, kurio buvau personal assistant. Tas vadinamas PA. Tai aš mačiau labai daug dalykų, iš ko verslas susideda. Kas yra vertinama žmonėse, ką reikia žinot, kokia pasaulėžiūra tavo turi būti, kad tu turi universitetinį diplomą ir taip toliau yra vienas dalykas. Kiek yra sėkmingų verslininkų, kurie nieko nebaigia yra.
sakykime, tas pats Jonas Majoras, jisai baigęs yra boarding school, jisai net nebaigęs buvo universiteto, bet jisai buvo Britanijos premjeras. Tai viskas priklauso nuo to, kaip tu priemi pasaulį, kaip tu domiesi ir kokią tu bagažą turi ir kaip tu žinias išnaudoji ir kaip tu išnaudoji savo visą, sakykime, placdarmą, kad pasiekti rezultatų. Man didžiausias šokas buvo, kad norint pasiekti rezultato ir, sakykime, naudojant tam tikras savybės. Čia Vilniuje tai buvo nesąmonė. Kaip tu 6 valandą baigėsi darbas, viskas tu uždarai ir tu nieko čia nedirbi, tu važiuoji namo, tu niekur neini, tu nieko nedarai, tu nieko... Toksai nebuvo tam išeiginė tikro... Išeiginė ilsėtis. Testinumo. Ten po darbo vakare, ten niekam skambinti negali, ten nebuvo to tokio supratimo, kad, žinai, nesvarbu, kokiais įrankiais tu pasieksi rezultatą, bet reikia to rezultato. Ar tu naktim dirbsi, ar tu mėgosi iki 12, ar tu 9 valandą neteisi į darbą. Ir man buvo šitas buvo labai keista, kad... Tos normos ir tos tokios, žinai, kažkokios ten, žinai, dėžutės, žinai, ta komunikacija, jinai buvo labai gaji. Ir jinai daugeliu atveju stabdė tam tikrą verslo vystymasi. Todėl mes turėjom tos ekspatrus, kurios siuntė čia, kur didelėm įmonėm vadovavo užsieniečiai, todėl kad lietuviai dar vis negalėjo persiversti. Toks tu buvai šiek tiek verslo anarchistas čia. Atsinešė į tą tokį UK modelį. Nu, buvo. Ir bandėjo, ne? Buvo visokių tokių dalykų. Ir aišku, aš naudojau ir savo asmeninį, sakykim, tam tikrą patirtį ir aišku, galbūt ir mano išraiškoj ir galbūt ir apsirengime ir visa kita. Man viskas, man imponavo žmonės drąsus. Mhm. Aš žiūrėjau į, sakykime, Bramsoną, aš žiūrėjau į tam tikrus verslo žmonės tam pačiam Londone City, kurie buvo drąsus, kurie užsidėjo tas raudonas kojines, kurie nešiojo žalias kelnes, bet tai jų prie sienos nekalė už tai. Jos kalė prie sienos už tai, kad jie galbūt nepasiekė to milijardo, ar jie neuždirbo, ar jie nespėjo sukurti, ar taip toliau. Bet jų neteisė niekas už baltinių spalvą. O Lietuvoj buvo tas laikas, oi, nu tai žiūrėk, kaip jis atrodo, ar čia tas anas 30. Bet tai buvo dar per anksti kalbėti apie rezultato sėkimą bet kokią kainą. O kaip tu jauteisi, kaip, iš kur pas tave buvo stiprybės, tai viską atlaikyti ir aš nežinau, ir toliau nepasiduoti ir eiti savo keliu, toliau laikytis to stiliaus, to tokio ekstravagantiško, išskirtinio stiliaus ir tiek daug metų, nors iš tikrųjų tave kalė prie kryžiaus už tai, ta juokės ir panašiai, bet tu vis tiek išlaikiai savo identitetą. Na, turbūt čia galbūt yra tie genai stiprus, kurios paveldėjau. Mano mama buvo tikrai labai stipri kovotoja, tėtis irgi labai užsispyręs buvo gyvenime, ką norėjo pasiekti, bet jam į ratus labai daug irgi pagalių kaišiojo ir taip toliau. Bet aš prisimenu savo mamos pasakymą. Gaila, kad mano tėveliai išėjo iš to gyvenimo pakankamai turbūt per anksti. Mes turbūt visi išeinam iš čia per anksti. Bet mama yra pasakius, žinai, sako, žilinai, kaip būtų skaudu, kaip tave įskaudintų? Žinok vieną, niekam verkiančių žmonių nereikia. Mhm. Būk, kaip sakoma, šipsokis, daryk tai, kas tau, ką tu, kaip tu jautiesi stiprus, paverksi namuose vieną savo, ant šono. Bet sako, čia yra gyvenimas. Gyvenime gali tik tai su šipsena ir su drąsa pasiekti. Mhm. Liūdnų, pilkų, susiraukusių, niekam nereikia. O tai kaip tu jausdavaisi, pavyzdžiui, kai vienas likdavai? Būdavo skaudu, būdavo, žinai, kartais pagalvodavai, čia kažkoks labai jau save laikantis dizaineris, visa kita tave pradeda skalpuoti dėl to, kad pažiūrėkite, Grigaitė atėjo į renginį su geltonom kelniam.
Na tai jeigu tu neturi tų geltonų kelnių, tai tu išskalpuoji turbūt, kad turi tik tai savo jodos spalvos, supranti kažkokius maišų pasaulį ir tu čia dabar gali mane kritikuoti. Nu kritikuok, jeigu tau reikia, o tu ką nors pats padarėjai, tu ką nors pats sukūrėjai, nes dažniausiai tai yra kritikuoja tie žmonės, kurie yra labai riboto pasaulio vartotojai. Ir aš visiems sakydavau, jeigu jūs kritikuojat, aš visada išklausysiu kritiką. Ir jeigu jinai yra man įdomi ir jinai man naudinga, aš atkreipsiu dėmesį. Bet jeigu yra kritikuojama tik tai dėl to, kad pasisakyti, nes, sakykim, buvo laikas, kad ale Grigaitis ant bangos ir mes turim jį dabar visi, sakykim, teisti, nurenginėti, apkalbinėti ir taip toliau, taip toliau. Nu, tai stokit į tą eilutę pirmin, pasišildykit prie mano saulės. Bet tu nejauti, kad Lietuva yra to tokio šiek tiek prieskonio, bangos prieskonio? Be abejo. Kažkaip užplaukia, žinai, be abejo. Kažkas ant bangos, tada nusėda kitą pasirenka. Jo, bet čia, žinai, čia yra banguotas dalykas. Mhm. Tai, kaip sakoma, kai kas čia labai neseniai manęs klausė, sako, mes, sako, koks tavo yra fenomenas, sako, tu vat kaip esi tenai, taip ir esi, ir, ir tavęs niekaip negalima nuskandinti, nors ir skandino, ir ką tik nedarė, bet sako, tie, kurie skandino, jau daug kas yra nuskendusių ir sėdi tenai kažkur. O tu dar plaukė. Tai, sako, tu dar kaip stovi, tai ten tam laivės, tau kapiton, su kapitono kepurė, tai sako, ir sako, tu jo nu plikom rankom nepaimsi. Ne tame esmė, nedirbi ir nedarai visko, kad būti tenai. Aš tiesiog esu patenkintas, kad man gyvenimas davė galimybę susipažinti su nerealiai žmonėm. Aš turėjau galimybę įgyti tikrai gerą išsilavinimą, tikrai išmokti anglų kalbą mokykloj, nes aš baigęs Jono Jablonskio gimnaziją. Ir tai atidarė man tam tikrą duris į pasaulį. Bet tos duris nebūtų atsidariusios, jeigu man nebūtų įdomu sužinoti, pamatyti, skaityti, vertinti ir galvoti, kad pasaulis yra didelis ir gražus. Mhm. O iš kur tu tos drąsos turėjai visą laiką pažindintis? Žinai, čia tokia, sakyčiau, šių laikų problema. Žmonės tampa po truputį nebedrąsus eiti į kontaktą. Ar tu to išmokai, ar tu toks buvai nuo pat vaikystės, nes viena yra baigti mokslus, viena yra išvažiuoti į London City ir dirbti draudimo įmoniai. Bet pas tave pažįstami, žinomi žmonės, tu visą laiką sukiesi, kažkaip randi kalbą su bet kuo, te visą laiką matysi žinomų moterų apsupti, jeigu tu užsienytus kažkaip žinomai žmonėm, tu pats prie jų prieini, ar tave kažkas supažindina, ar kaip tai vyksta, žinai, nu tikrai įdomu, nes tai turbūt yra kažkoks savybės dalykas. Žinai, galima būtų labai daug kalbėti apie tai. Aš kartais pats pagalvoju. Vat, sakykim, pažintis su kai kuriem žmonėm, taip, kurios matom žurnalų viršeliuose, ne Lietuvos, o pasaulio. Ir ne visada aš čia puolu girtis ir sakyti, ką aš pažįstu, su kuo aš susipažinau. Ir taip toliau. Nes supranti, kad žmonių ratas, draugų ratas, pažįstamų ratas, jie yra visi labai skirtingi. Yra, kurios tu gali pasakyti, kad, o, nu, kolega buvęs, pažįstamas, gali į kažkokį draugų ratą įdėti, nors irgi galbūt nelaikai labai artimų draugų, bet galbūt progai pasitaikius gali kažkokiam temam padiskutuoti, kurios galbūt neišeis iš kambario rėmų ir taip toliau. Bet man visada buvo gyvenime įdomu paklausti savęs, ko aš dar neišmokau, ko aš dar nežinau. Ir visada paklausdavau, o žiūrėk, vat padarė taip, ne? Vat, sakykim, Paryžiui tam pačiam Orsi muziejų atidarymas, stovi prezidentai ir galvoju, nu vat Čiurlionis tapė tą paveikslą. Vat ką jis galvojo apie tas vat šviesas, ne?
Vat kodėl jisai tai padarė? O kodėl būtent tos spalvos? O kodėl ne tos spalvos? O kodėl ne viskas ne juoda? O kodėl viskas šviesu? Taip toliau, tai galbūt tas žingeidumas ir noras suprasti pasaulį. Ir aš vieno dalyko niekada nedariau. Ir tikiuosi nedarysiu. Aš niekada nenurašinėjau žmonių. Aš niekada nesijokiau iš tų žmonių. Nors jie galėjo būti skirtingi, jie galėjo būti, galbūt vidui pagalvoja, kad jie gali būti kvaili, gali būti negražus. Bet aš to smerktino dalyko, kas Lietuvoje yra labai gyva ir labai dar naudojama ir visa kita, aš to niekad nedariau. Nedarai iš ankstinės nuomonės apie žmogų, jo nepažinęs. Taip, ir aš nevertinu ir nesmerkiu. Reiškia, jeigu buvo taip, reiškiasi, taip atsitiko gyvenime. Mes turim labai daug gyvenimo situacijų, kur nuo mūsų taip kartais tikrai nepriklauso. Taip susidėlioja tos gyvenimo kortos. Ir kalbant apie žmonės, taip, 90% tai žmonės nori su manim bendrau. Mhm. Jie prieina ir sako, nu man patinka tavo šortai. Arba, nu va, tu kažkoks skirtingas, o ką tu darai gyvenime? Bet aišku, tai daugiausia tai yra užsieniečiai, arba tai daugiausia keliaujant ir visokių gyvenime keistų situacijų buvo. Ir labai įdomių situacijų, ir juokingų situacijų buvo, ir taip toliau. Bet kalbant apie bendravimą, ir apie žmonės, ir apie vertinimą, keliaujant gali sutikti su labai daug žmonių. Bet reikia žinoti, kaip keliauti, kur keliauti, ir reikia bent jau žinoti, kur koks kontingentas gali kur būti. Kur kokie žmonės renkas. Taip. Bet vienas yra dalykas, kas vėlgi mane kai kas klausinėja, man patinka, ir dabar kas yra pakankamai madinga pasaulyje, man patinka solo travel. Aš dažniausiai keliauju vienas. Todėl, kad kaip tu išmokai keliauti vienas? Aš zodiakas, aš esu mergelė. Mums reikia, mergelėm reikia pailsėti, reikia pabūti vieniem, reikia savo baterikas persikrauti. Mm-hmm. Ai, va. Ir reikia, mes tokie, mums reikia vandenį matyti, mums reikia pabūti, atsijungti nuo pasaulio. Ir aš labai taip mėgstu daryti, ir aš mėgstu skristi, kad su niekuo nekalbėti, su niekuo nueisiu kur noriu, darysiu ką noriu, nieko neplanuoti, nieko nedaryti iš anksto, nes, sakykime, jeigu su grupe kažkokia žmonių skrendi, tai pageidavimų koncertas kažkoks. Vieni to, kiti to, ani to, treti to, ir paskoks, žinai, toks. Čia jau dviese kartais būna sunku susitart. Jo, tai teko, kaip sakoma man, ir mes kartais kaip su Elė keliaudavom, tai jinai nori to, aš galvoju, nu gerai, nu, bet jeigu aš visada sutiksiu, tai palauk, tai tada kokia mano kelionė čia bus, aš būsiu, kaip sakoma, australiško žmonos rankinuko nešėjas, ne, taip nebus. Norint bendrauti su žmonėm, pasaulyje reikia bent jau irgi žinoti, ką pasakyti. Nebūtų nuobodžiam. Taip. Reikia paskaityti. Reikia žinot bagažą, reikia būti universaliam. Ar tu dalyvauji, na, sakykime, aš praeitą savaitę turėjau būti At Dubai atidarime Patron Circle, kur susirenka viso pasaulio, ne tai, kad šiuolaikinio meno mylėtojai, geriausios pasaulio šiuolaikinio meno galerijos, bet ten susirenka visi investuotojai. Ar galėtum papasakot vieną, su kokiu esi žmogum žymiu susipažinęs savo gyvenime, kurį žinotų, na tikrai visi, gal kokia superstar žvaigždė kino ar kažko, ir kad su juo būtų įdomi pažinties istorija? yra keletas, gal kokios penkios net, bet turbūt tai yra surištas Australija, nes man Australijoje teko tikrai susipažinti, nes matai, mes Lietuvoje ir Europoje nelabai daug žinom australų žvaigždžių, išskyrus Kylie Minogue, gal kur arba... Tai gal su Kylie Minogue? Taip, man teko bendrauti su Kylie Minogue ir ne vieną kartą. Nuostabi moteris, nuostabi. Ir labai, labai lengvai bendraujanti. Ir visa kita, bet galbūt kitą žvaigždę aš... na, kaip sakoma, paminėsiu.
kur daug kas negalėjo patikėti, kad, kad aš ją pažįstu. Ir mes retkarčiais jos asistentas parašo. Toks vaizdas pasitikrina, ar čia gyvas, negyvas, ar čia dar kažkas, ar panašiai. Bet jos susitikimas buvo labai keistas su ją. Ir tai vyko vienos aro uoste, verslo lounge'e. Mhm. Kai aš skridau iš Vienos į Berods į Paryžių ir atkreipiau dėmesį, kad į verslo prie verslo įėjimo yra apsauga stovi su jodais kostiumais. Nu, galvoju, čia įeinant į verslo lounge jau. Taip, taip. Galvoju, ne pirmą kartą aš šitas apsaugas matau. Žinai, tai galvoju, nu, okei. Okay. Ir praktiškai jis buvo tuščias. Vat nežinau, ar jisai buvo ribojimas žmonių įėjimas ar ne, bet tai buvo rytas, tai buvo apie pusę dvylikos, apie dvylika per pirmą valandą buvo. Ir aš ten taip įsitaisiau, ant televizoriai tokie, pasiėmiau, nežinau, arbatos, vyno taurę kažkaip. Aš taip galvoju, taip pažiūri į kampą, taip galvoju, žiūrė, keista, ne, ant grindų guli kažkas. Paklota, taip toliau. Lyg tai kažkokį ten strečią daro, ne? Nu, gerai. Nu, kažkoks berniukas atsikelia, viskas. Nu, okay. Nekreipi dėmesio, žinai, visko gyvenime mačiau. Žinai, nu, kiekvienas, žinai, nu, nori. Po to mergina kažkaip ten irgi, ten kažkokius pratempimus ten tą, na. Nu, gerai. Čia daugiau įdomiau man dar. Kame šaknis, kas čia vyksta? Žmonių nėra, apsauga stovi, gal koks prezidentas kokio šalies skrenda reisiniu lėktuvu. Bet nėra liktai jokių kostiumuotų. Nu ir taip, ir jinai atsistoja visą kitą, ir aš taip, mano taip, aš negaliu, aš, nu, šonu mano veidas, bet mano akis taip skersas, ir aš taip žiūriu, galvoju, negaliu patikėt. Ir galvoju, palauk, bet gal čia feikas gali būti, gali būti labai panaši. Nu, ir taip atsitiko po to, kad tikrai mes susipažinom, mes kalbėjom, prisijokėm ir taip toliau, ir radom bendrų taškų, todėl kad tuo metu aš buvau kaip ir tituluojamas Mumo šampano ambasadorium ir visa kita, ir dirbau dar su viena kompanija, kur irgi buvau tituluojamas to ženklo. O jinai irgi turėjo reikalų ir aš net nuotraukas mačiau Niujorke, jos prie foto senelės ir taip toliau. Tai mes tiek prisijokėm ir tai buvo linksma. Tai kas? Nu, išspėk, kas tai gali būti? Aš iš viso pasaulio. Labai kontroversinga, ne, labai kontroversinga moteris. Madona. Ne. Madona vienai bar kitaip yra. Jinai nėra dainininkė, jinai nėra labai jau ten kažkokia aktorė. Jinai viską išbandžius yra. Viską. Bet tai yra turbūt, galima sakyti, kad viena iš turtingiausių paveldėtojų pasaulio. Tu tikrai puikiai ją žinai. Jinai yra pasaulio na, viena iš merginų geidžiamiausių. Hilton. Taip, Paris Hilton. Fainai. Taip, lygiai taip pat, kaip teko bendrauti su esamu dabar Britanijos karalium, tada jisai buvo princas Čarlzas ir jo viešnagės Lietuvoje metu ir su komanda, ir su gydytojais jo, ir bodyguardais ir taip toliau. Ar kada pagalvoji, kaip būtų tavo gyvenimas pasisukęs, jeigu tu būtum likęs London City? Aš dažnai pagalvoju. Ir galvoju, kokį aš gyvenime būčiau ten susikūręs. Ir galbūt jis būtų žymiai geresnis, žymiai įdomesnis. Gal jisai nebūtų toks įdomus. Galbūtum jisai draudime nusėdęs. Netikiu, kad aš būčiau nusėdęs draudime. Aš tikrai būčiau kėlęs kažkur tai kėlęs sparnus ir taip toliau. Nes man tikrai nepatinka rutina. Mhm. Ir aš nemėgstu rutinos. Nesi rutino žmogus? Ne, tikrai ne. Ir tai yra pats nuobodžiausias dalykas, kas gali atsitikti man gyvenime. Ir aš geriau atsisakysiu daug kainuojančių, nežinau, projektų, ar tai labai brangių
darbų ir visa kita, jeigu tai bus nuobodu, rutina ir nebus jokio ambijanso ir tobulėjimo ir ėjimo kažkur į priekį, bet net gal ne visada pinigai motyvuoja. Tu užsiminė apie savo šeimą, kad atvažiavai į Lietuvą, nes atsitiko meilė. Bet tu kažkaip tai labai retai kalbi apie savo šeimą iš esmės ir esi užsiminęs vienoje laidoje apie dukrą, kad nebendraujate. Nežinau, kiek tu esi iš vidaus jau gal ramus apie tai kalbėti. Ar kažkas pasikeitė per tos porą metų, nes tik tada girdėjau paskutinį tavo pokalbį apie tai. Žinai, galima apie tai diskutuoti, galima sakykim, galiu žiūrėti daugelį per savo prizmę ir taip toliau, bet aš gerbiu mano pirmos žmonos apsisprendimą, na, jos čia prieš, nežinau, prieš kiek daugiau negu 20 metų, jos iniciatyva čia buvo skirybas ir jinai tuo metu gyveno Vokietijoje ir visa kita, ir Ana Greta dukra, jinai gimus tenai yra ir visa kita. Labai norėtųsi rasti kažkokius atsakymus. Ir man labai gaila, aš žmogus esu, kuris mėgstu kalbėti, diskutuoti ir rasti savo atsakymą. Tai aš nenoriu plėsti į kažkokias diskusijas, bet aš šiandien dienai dar neturiu atsakymo į kai kuriuos klausimus. Tau patinka tas gelštatas, ne? Kad uždaryti temą ir rasti visus. Ir tikiuosi, kad gyvenime dar turėsiu laiko ir galimybių tiek su savo pirmąja žmona buvusia, tiek su dukra tiesiog pasikalbėti. Mhm. Nes mes jau kurį tai laiką tiesiog nesikalbam. O kur dukra gyvena, Vokietijoje ar Lietuvoje? Čia Lietuvoje. Ir labai džiaugiuosi, kad jinai tikrai daug pasiekė ir jinai baigė mokslus ir jinai gydytoja yra, kiek žinau, ir taip toliau. Sakau, aš gerbiu jos tam tikrą prašymą per kitus žmonės, kad aš nediskutuočiau apie tai. Mhm. Tai yra jos gyvenimas ir visa kita. Aš gerbiu jos apsisprendimą, bet tikiuosi iki gyvenimo pabaigos dar turėsiu galimybę, kaip sakoma, išklausyti ir pasikalbėti. Taip kad čia yra ta tema, kuri galbūt dar, kaip čia išsireiškus, geriau jos dabar dar neliesti. Mhm. Nu jo, bet jeigu kalbėtume apie tave kaip patį, ką tau ta patirtis davė, pavyzdžiui, tu vis tiek turėjai kitus santykius, ane? Kokius tu dalykus išmokai? Nes kiekvienas toks dalykas, žinai, nu dabar ta tokia atskirtis su dukra, kur tau yra nesmagi, tu nenori apie tai kalbėti ir aš puikiai suprantu. Bet gal kažkokių pamokų turi, ir galėtum pasidalinti, nes aš manau, tokioje situacijoje yra ne vienas žmogus. Ir visi tą išgyvena ir ieško atsakymų. Bet galbūt tavo kažkoks išgyvenimas ir kažkokia ta išmokta pamoka duos kažkam naudos. Nemažai laiko aš praleidau analizuodamas. Ir turbūt blogiausia yra, kad tu pradedi galvoti ir kaltinti kažką kitą. Tai lygiai taip pat, kai mes diskutavom apie požiūrį į žmonės, į gyvenimą, į užduotis, į gyvenimo spalvas, lygiai taip pat aš galiu pasakyti, kad geriau analizuot save negu kitus. Ir aš supratau turbūt tokį labai paprastą, sakoma, mes visi esam. Aš labai džiaugiuosi, kad Ana Greta užaugo kaip asmenybė, kaip profesionalė, kaip žmogus. Jinai labai daug dėjo pastangų, kur dabar jinai yra, ką jinai daro. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jai tai sekasi. Bet tai buvo labai didelės pastangos iš mamos pusės.
Ir tai, ką jos abi pasiekė gyvenime, tai yra labai daug. Nes vis dėlto būti medicinoj siekti karjeros yra labai sunku. Ir aš atsimenu, kiek Jūratė turėjo mokytis, kiek jinai mokėsi Vokietijoje ir kai Ana buvo maža ir aš su vežimėliu važinėdavau ir jinai visus vokiečių bobučių balandžius išbaidydavo, nes buvo zdraicininkė ir taip toliau, buvo labai labai linksmas vaikas. Ir Jūratė sakydavo, kad nu visiškas tu, nu visiška kopija tu tavęs ir taip toliau. Bet čia praeitis, kaip sakoma, tai galima tik tai galbūt galvoti, ko aš nepadariau ir kodėl tam tikroj situacijoje atsiradau. Tai turbūt vienas iš tų priežasčių yra, kad aš per daug dėmesio skyriau karjerai. Aš dalyvavau tose lenktynėse, kad aš norėjau įrodyti, kad aš galiu, kad aš moku, kad aš esu sėkmingas. Ir mes daugelis iš mūsų, mes aukojom santykius. Mes aukojom santykius artimų žmogum. Mes neužtektinai dėmesio skyrėm augimui, matymum, kaip vaikai auga ir taip toliau, taip toliau. Todėl, kad norėjom uždirbti viso šito pasaulio pinigus. Ir tai mano, tai aš esu pavyzdys, kur tai viena iš tų priežasčių ir yra, kad tas pagrindas, kurį reikėjo padėti santykiam ir kalbėtis apie tai, to nebuvo. Ar tada buvai per jaunas tą daryti? Taip, tai buvau ir per jaunas, ir labai norėjau dėmesio, ir labai norėjau, bet nereikia užmiršti vieno dalyko. Mes abu buvom karjeros žmonės. Aš norėjau siekti karjeros, lygiai taip pat kaip ir jinai, buvo spaudžiama savo tėvų, į kurią ją buvo investuota, ir mokslai Vokietijoje, ir taip toliau, taip toliau. Jinai iš jos buvo irgi reikalavimo labai daug. Ir jinai kaip medikė, kaip gydytoja, kaip pirmoji į Lietuvą grįžusi, apsigynusi diplomą dermatologijoje, ne Lietuvoje, jai reikėjo labai daug praeiti ir įrodyti, kad jinai yra verta to. Mes kartu ėjom tą kelią, bet mes labai gaila, mes vienas kitam nepadėjom. Ir todėl aš manau, įvyko tam tikrą takoskyrą. Mhm. Ir santykiuose tai yra svarbu kalbėtis ir žiūrėti tuo momentu, mes negalėjom net nei Jūratė, nei aš, manau, aukotis kažko. Tai buvo tiesiog neįmanoma. Turbūt net nenorėjot, nes kitas tikslas buvo. Taip. Ir va čia galbūt turėtų įsiklausyti, sakykim, tam tikros šeimos, jeigu matoma, kad santykiai, jie ne tai kad atšala, bet jie pradeda šlubuoti stipriai vien tik todėl, kad tu daugiau laiko skiri ne tai kad darbui, bet sėkmei, tai reikia labai stipriai pasverti, kuris turi palaikyti. Tai dabar sakytum, geriau mažiau, bet šeima negu daugiau ir po to tik prisiminimai. Žinai, čia aš ne gydytojas, aš ne daktaras ir bet ne... kaip tu galvoji? Jeigu atsukčiau laiką atgal, aš turbūt būčiau priėmęs sprendimą, kad vis dėlto aš būčiau palaikęs Jūratę ir būčiau daugiau dėmesį skyręs dukrai ir šeimai ir aukojas būčiau turbūt savo karjerą. Mm. Nes arba tu turi susitarti, arba nėra gyvenimo, nes tu darai vieną, kita šeimos pusė daro kitą ir tai yra be galo sunku. Jeigu vaikų nėra, tai dar vienas yra dalykas. Nai, bet su to susidurėma šitam pasaulyje ir šiandien dienai tai yra aktualu, ypač karjeros žmonėm.
kur moteris siekia karjeros, kur santykiuose yra labai tada tampa labai sudėtinga ir jeigu mes žiūrim visus Netflixo serialus, kaip kas, kur, ką, bet tai yra paremta gyvenimo. Tai yra paremta gyvenimo tiesom, per kurias mes pereinam. Ir mes tik taip po to pamatom, kad okay, gal reikėjo taip daryti ar taip daryti. Bet aš laikausi tam tikros nuostatos. Kas buvo vakar, mes nepakeisim. Kas bus rytoj, mes nežinom. Tai jeigu yra taip, tai reikia šiandien ir gyventi taip, kaip tu nori gyventi. Klausimas tik tai, ar tu tas pamokas išmoksi. Nes, žinai, vakar nebus, jau viskas praėjo, tik tai su tom pamokom. Jų galiu neišmokti ir tai kartosis. Taip. Taip. Bet jeigu išmokai pamokas, tai viskas tik gerės. Taip. Ir aišku, suktis atgal tikrai neverta. Bet smagu, kad tu į viską žiūri turbūt dėl to, kad daug jau išmokai, tai matai tik gerą. Ir paskui iš tos tokios teigiamos pusės ir tą labai smagu girdėti. Nes jeigu pradėsi galvoti tik tai apie negatyvą, kas buvo blogai, kas buvo skaudu, kas buvo galbūt nepriimtina ir nepamatuotai kažkas, ne tai, kad kaltinama, aš net nežinau, kaip čia išsireikšta, žinai, išsireikšti tas bad behavior, ten kažkas toga panašaus. Tai tada, o ką tu pasieksi? Na, tai dažniausiai, kai žmonės kaltina, tai jie po to kaltinimu slepia dar savo žaizdas. Tai ne to žmogaus, kurį kaltina problema, tai čia to žmogaus, kuris kaltina jo problemą. Žinai, tai... Nu, pat žinai, tobulų nėra. Taip. Šiandien beje šitą aš stories įrašinėjau ir taip ir pasakiau, sakau, nėra tobulų brandų, nėra tobulų žmonių. Nes, nu, nebūna, kad taip. Viskas super gerai. Taip. Visą laiką yra kažkur kažkokie trūkumai. Taip. Tavo gyvenime buvo nutikus viena nelaimė, aš labai puikiai ją pamenu, tu pas mus dažnai lankydavaisi parduotuvį, po to dingai. Mes sužinojome apie tą nelaimę žiniasklaidoje ir po to tu pasakoji apie tą gyjimo procesą ir taip toliau, kaip tu skraidėjai po užsienį, darėsi operacijas. Turbūt esi visur tai pasakojęs, kai tave gatvėj sumušė, aš žiūrėjau laidą Valanda su Rūta, tu ten detalės esi papasakojęs prieš kiek metų čia buvo, jau labai senai. Apie 12. 12 metų. Pirmas klausimas, ar tu dar jauti kažką, tai tas pasekmes organizme veide, kažkokius tai skausmus ar nemalonius pojūčius? Taip. Taip. Iki šiol? Iki šiol tai yra, sakoma, tie randai, jie gali užgyti, bet jie lieka. Ir liko tam tikras jausmas, kai ne tamsia gatve, nes aš iki dabar dar girdžiu tos žingsnius, kai ir tą smūgį vieną iš nugaros. Aš viskas yra čia vidu. Viskas yra, atrodo, kad tai buvo vakar. Ir tą beigiškumą apsigint, nes aš tai nemačiau nieko. Tai buvo vienas smūgis su laužiamaisiais žiedais man į kaip boksininko į veidą ir jie pasišalino ir viskas. Ar tu iš viso dabar po tiek metų, nežinau, ar tu nori pasakot, bet manau, kad gal jau ir reikia pasakot. Tu žinai priežastį, ar tai buvo kerštas už kažką, ar tai keletą buvo tokių, keletas versijų buvo ir man tik tai nenoriu galbūt labai, labai daug plėstis į tai ir grįžti ir visą kitą. Man tik tai buvo du patys keiščiausi dalykai, kad ta situacija, kuri, sakykime, buvo vertinama kaip apiplėšimas, nors tai turbūt nebuvo kaip apiplėšimas, nes iš manęs niekas nebuvo pavogta. Nors ant mano rankos buvo uždėtas ne vienas tūkstantis kainuojantis laikrodis ir žiedas ir taip toliau. Tai aš prieš tai buvau gavęs grasinimu, nes tai atsitiko po Gedimino 9 atidarymo. O grasinimai buvo gauti prieš atidarymą. Ir tai, sakykime, tai buvo antras užpuolimas, nes buvo dar vienas prieš tai, bet jisai buvo,
Tai buvo žymiai paprastesnis ir žymiai aš susitvarkiau su juo, bet aš pusę metų vaikščiojau su apsauga, su vairuotojus apsauga ir taip toliau, taip toliau. Ir tik tai staiga jų atsisakius buvo įvykdytas šitas tam tikras, šitas sakykime, išpolis ir visa kita. Tai čia galima labai daug versijų ir tų versijų buvo įvairių ir taip toliau. Man tik tai keista buvo, kad kai kurie žmonės na, tam tikras labai keistus sukūrė scenarijus vien tik todėl, kad pasisakyti, kad jie kažką žino, kažkur nežino ir taip toliau, taip toliau. Tai čia mane labai stipriai nustebino, kad iš tokioje situacijoje, kokioje aš atsiradau, dar kai kas norėjo užsidirbti savo tam tikro PR-o. Sakykim, tai čia buvo labai keista situacija, bet mes nubraukėm visą šitą į šoną ir tai lailieka tų žmonių sąžiniai, bet turbūt, kad, sakykim, kad, na, toks tikėtina, kad jeigu tas smūgis būtų kitoks, tai aš nebūčiau jau kalbėjęs čia su jumis, su tavim čia ir visa kita, tai dar iš pačios blogiausios situacijos man baigėsi geriausiai. Tu kaip tikras džentelmenas, žinai, nes tik jie visą laiką sako. Tai, tai nėra pats blogiausias, kas galėjo nutikti. Taip, tai aš, ačiū Dievui, išlaikiau ir pažeistos akies regą, ir be abejo, yra randai, yra... Bet tai taip nesimato nieko. Veido ir matosi. Matosi, ir yra, tau matosi. Aš, nu, matosi. Aš žiūrė, taugi statė plokštelę kažkokią. Taip, čia yra įstatytas titanas, yra iš klubo išimtas kaulas, kad laikyto akidobę ir taip toliau. Čia yra 9 valandų operacija, puikių chirurgų ir visa kita, ir visa kita. Bet mano veidas kitaip atrodytų, jeigu nebūtų atlikta operacija. Nu, suprantama. Jisai būtų kitoks truputėlį, bet dabar yra kaip yra ir tai yra pasekmės to ir visa kita. Ar turi savo nuotraukas prieš operaciją? Turiu. Nu yra, nu, tiesiog, sakykim taip, vizualiai, kaip čia atvirai pasakius, turbūt šita veido pusė, jinai tiesiog būtų, nes man, sakykim, po akį yra randas. Ir jeigu mano, aš reaguoju į veido šitą pusę po visų šitų supjaustimų ir iš operavimų, jinai reaguoja į drėgmę. Ir jeigu man, sakykim, tinsta sakykim, po akį, tai iš karto tas randas tą pjūvį laiko. Ir nu, jisai tą akis atrodo truputėlį, sakykim, pasenusi negu kita akis. Tai yra tam tikrų dalykų, kuriuos aš žinau. Bet Žilvinai, čia yra tiesiog smulkmena, palyginus su tuo, kad tu likai gyvas ir taip, tu sėdi čia. Taip. Tai čia yra taip. Mažų mažiausia... Taip, tai aš numoju ranką, nes tai yra 4 randai mano veide. Ir nosės rekonstrukcija, ir antakio, ir visa kita. Tai čia yra labai daug dalykų padaryta, kad taip, kaip yra dabar, kad aš atrodyčiau taip. Ar pakeitė tavo požiūrį kažkokią apsaugą gyvenimo prasme, tarsime, į patį saugumą, koks jisai buvo ir kaip tu dabar gyveni, kaip tu žiūri į saugumą šiandien? Pakeitė mano elgseną į aplinką, į, sakykime, aš visada pasižiūriu, kokia yra aplinka, kokia yra, koks yra apšvietimas, kokia erdvė aš esu ir taip toliau, aš visą šitą dalyką atkreipiu dėmesio ir jeigu kas nors atsitiktų, ar yra aplinkui žmonių, ar aš neįsiu niekada į kažkokią tamsią gatvę, aš visada pasižiūrėsiu, kad turėtų būti, na, kad nebūčiau vienas ir taip toliau, taip toliau. Tas liko savisaugos jausmas ir būtent tas, žinai, per petį atsigręžti ir pasižiūrėti, ar tavęs niekas neseka. Tas liko. Nes tą aš prisimenu, aš iki dabar prisimenu, aš viską prisimenu ir aš viską girdžiu. O ką, kartais... ką pasakytum tam žmogui, kuris užpuolė, jeigu jisai dabar, o gal jis ir žiūri, mes nežinom. Gal. Ką tu jam galėtum perduoti?
Na ką, na, gyvas, sveikas esu ir nežinau, kodėl reikėjo tai padaryti. Policijos domenimim, tai čia buvo apiplėšimas. Labai norėčiau to žmogaus veidą pamatyti, nes aš tai nemačiau, kas mane užpuolė. Tai nebuvo taip, kad atėjo prieš mane. Jeigu pamatytum veidą, tai jam dienos baigtos būtų, jau supranti. tai va, tiesiog... O byla atidaryta dar? Ar jau uždaryta? Ne, nutraukta. Nutraukta byla, ne? Nutraukta byla dėl, kiek man žinoma, dėl įkalčių trūkumo, nes būtent tam toj gatvelėj senamiesty nėra nei kamerų, nei nieko ir niekas negalėjo pasakyti. O kaip tu išgyveni tuos sunkius laikotarpius, kai tau blogai? Turi gal kažkokius savo ritualus? Aš žinau, pavyzdžiui, kad tu ten Palangoje mėgsti bėgioti, mėgsti dviratį. Dar turi kabrioletą? Taip, turiu. Na va, išvažiuoju su kabrioletu. Kokių dar turi tokių pomėgių, kur tu save nuramini, užimi, apie kuriuos gal tu viešai nepasakoji, bet tai ir atrodytų nėra čia ką pasako, turbūt kiekvienas taip daro, bet koks yra Žilvinas, nu vat, namuose? Aš jaučiu pakankamai tokį, kaip sakoma, vidinę ramybę ir tokį kaifą, nuskambės labai keistai, bet siūlau tai, bet vėlgi paskaitęs vieno labai labai žymaus žmogaus mintis, aš pradėjau tai daryti ir aš pradėjau, kaip čia dabar pasakyti, kadangi mano namai yra truputėlį skirtingi, tai jose yra labai daug visokių daiktų, knygų taip. Ir taip toliau. Ir man nusiraminimas yra ir fainas, mano kūrybinės, kaip sakoma, tos, ne tai kad dirbtuvės, bet aš mėgstu pertvarkyti namus. Aš užsileidžiu muziką ir visą kitą, ir aš galvoju, okei, aš va dabar šitą dalį namų, aš noriu jį kitokią matyti. Mhm. Ir man gali užtrukti 2 valandos, 3 valandos, bet man tai yra tam tikras toks kūrybinis procesas, kaip man sukurti kitą erdvę, arba toj pačioj erdvėj sukurti kitą tokį, tą vadinamą the look. Mhm. Ir tai yra pakankamai fainas atsipalaidavimas. Nes tu vis tiek, tu tada kažkokių naujų dalykų randi, tu tada pradedi galvot, tu tada pradedi atsiverst knygą, tada tu kažkaip paskaitai, o vis dėlto ta Coco Chanel, kodėl jinai sukūrė tokią kolekciją. O tada kažką kitą pasižiūrė, aha, žiūrėk, bet čia tam Niujorke tas viešbutis taip padarė ir visa kita. Bet tai yra pakankamai toks, aš esu pakankamai kūrybingas žmogus, todėl ir ta, sakykim, ir rinkodara, ir ženklų statymas, ir radimas kelio į rinką, ir saviraiška, ir, sakykim, mano papuošalų kolekcija, ir taip toliau. Viskas turi tam tikrą sąsają, nes jeigu aš nekursiu, jeigu aš nebūsiu kaip tas tekantis vanduo, tai tada aš nematau prasmės gyventi. O iš kur pas tave atėjo noras namuose tos dalykus, visus daiktus kaupti? Ta prasme, tikrai tavo, kai rodo televizijoje tavo namus, tai kaip muziejų kokiam, žinai. Na, tai man kaip, labai... žinai, kaip suvenyrų parduotuvėje. Tai va čia tu pasakėjai vieną tokią keistą ir labai, ir tą, nu, kaip sakoma, teisybę gyvenimo, kad keliaujant aš labai daug ką pirkau. O dar ar vis tai Hongkonge, ar tai Singapūrė, ar tai pati Australija, ar Niujorkas, ar Buenos Aires, kažkokie, sakykim, antikvarai, ar ką. Man visko reikėjo, man viskas įdomu buvo ir viskas tas kaupėsi. Ir viskas atrodo gražu, viskas reikalinga. Bet aš dabar pasakau, na, no more souvenirs. Ai, tu dabar nebeperkiai. Aš dabar nieko neperku, nes aš sakiau, man jau nieko nereikia. Nors gal norėtųsi to, taip. Ir tai yra tas kelionė prisiminimai. Mhm. Lygiai taip pat, kaip aš iš lėktuvų renku meniu. Ką aš valgiau, ką aš gėriau. Labai geras prisiminimas. Aš vat, kurią dieną ieškojau tenai tokio atvirlaiškio, nes mėgstu dar palinkėjimą parašyti ranka. Ir aš radau meniu, kai važiavau Oriental Eastern traukinių karalium pasaulio. Tu čia iš Stambulo į Londoną važiuoji? Ne, čia yra 2 skirtingi dalykai. Iš Londono į Stambulą yra
yra Oriental Express. Iš Šanhajaus į Singapūrą yra Oriental Eastern Express, kuris yra 3 times ilgesnis, kuris vienintelis važiuoja, užvažiuoja Tailande per upę Kvai, kur yra pastatytas ir kur yra filmas susuktas, kaip tas tiltas buvo pastatoma. Ir vienintelis tas traukinys užvažiuoja ir aš tam traukinyje buvau. Ir aš važiavau 2 savaites. Wow. Keliavau tenai. Kiek kainavo bilietas? Nes aš žinau, kad labai jie brangus. Taip, daug kainavo. Nu, dabar tas traukinys nevažiuoja, kaip ir Oriental Express, nes jie yra remontuojami, atnaujami ir kitais metais jie bus praleiti paleidžiami. Žinau, kad Oriental Express 30 tūkstančių beros, 35 tūkstančiai bilietas kainuoja. Čia pilna kelionė, bet tu gali ir vieną parą važiuoti iš Paryžiaus į Veneciją. Bet kalbėkime apie pilną. O kiek kainuoja tas kelionė? Tai tada jeigu 3 times ilgesnis, apie kokius 70-80 turbūt, ne? Brangiai. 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 Nemėgsti to apie skaičius kalbėti, supratau. Brangiai, bet tai vėlgi, ir aš radau tą meniu. Aš radau meniu, kuriam, ką aš valgiau, kas buvo mum pateikta, ir rankom pieštas žemėlapis, kaip mes važiavom. Ant permatomo popieriaus, visa kita. Ir radau net tas boarding korteles ir visa kita, ir visa kita. Ir tokie prisiminimai, kuriuos aš prisiminsiu visam gyvenimui. Tai tavo namuose turbūt galima rasti visko. Bet tau gerai, kas valo dulkes? Nu, ateina, kas valo. Nu. Ai, ateina, ne? Nu, eik tu savo, kaip jinai tavęs nemėgsta jaučio. Nu, nelabai. Nelabai. Tik savaitę laiko kiekvieną daiktą, supranti. Nu, bet... Kol nuvalė per savaitę iki sekmadienio paskutinį, jau reik pirmą valyti, nes apdulkėjo. Nu, technologijų galima rasti vairių. Ir, ai, nu, turbūt spintos yra kažkokios. Tu turėjai būtą senamestį? Ne, dėja, pas mane spintų vat ir nėra. Nėra, pas nėra. Pas mane viskas atvira yra. O tu turėjai senamestį, būtų, aš nežinau, ar tu jį pasilikęs, bet tu dabar gyveni prie upės. Taip, taip. Todėl po užpolimo aš svarščiau, ar aš noriu gyventi senamestį. Ir nusprendžiau, kad kurį tai laiką aš turėjau dar tą būtą, kuris yra nuostabus ir nedaug būtų senamisti, kurie turi savo lodžiją. O, didelį čia balkoną. Iš viso fantastika. Aš mačiau 28 kryžius, suskaičiuot galima buvo. Bet ateina visam laikas. Mhm. Žinai, kaip ir po antrąją akistatą su mirtim, kai man buvo pasakyta, kad liko gyventi man 8 savaites. Ir vis dėlto, na, labai džiaugiuosi, kad ta diagnozė nepasitvirtino. Supranti, kad iš šito pasaulio nieko neišsineši. Nuogas gimėjai, nuogas išeisi. Taip. Ir tada supratau, kad tą, ką aš paveldėjau, tą, ką aš turiu, mane galbūt atėjo laikas pradėjo slėgti. Ir nekilnojamas turtas, ir tie būtai, ir kažkokie nuomininkai, ir kažkokios problemas, ir vis gerai. Ir tada supratau, kad kai mano tėveliai išėjo šito pasaulio ir labai greitai ir labai netikėtai, aš likau paveldėjęs namus pilnus visko. Ir aš galvoju, Jėzus Marija, ką man dabar reikės daryti, neįsivaizduoju, kiek aš išmečiau visko, kiek buvo visko prikaupta Kaune ir taip toliau. Ir galvoju, seriously? Tai dabar... Tai va, iš kur pas tave, tai iš tėvų tu paveldėjai kaupimą. Ne tai, kad kaupimą, bet tokį, žinai, ne tai, kad turėjimą, bet tam tikrų dalykų, nes aš mėgstu knygas, aš mėgstu albumus, aš mėgstu, sakykim, ten ar peleninės, ar kažkokį kolekcionavimą ir taip toliau. Tai tie visi daiktai yra pakankamai, jie mažmažiai yra, tai nėra kažkokia labai... Bet jie užima. Jo, jie užima, bet jie gali būti labai greitai pakeisti. Čia tai, žinai, kaip sakykim, perpetu mobilę, viskas juda. Ir gali tas pats dekoras pasikeisti, ta aplinka pasikeisti ir taip toliau. Tai, ir aš tiesiog pasakiau savo, kad man tiesiog tikrai daug nereikia. Ir aš pasilikau tai, kas yra man bazė mano, sakykim, ar tai apartamentai mano Palangoj, ar tai dabar penthouse'as Vilniuj,
ar man reikia daugiau, kaip dabar yra labai viskas madinga, ne? Vat, na, perkam Ispanijoje, perkam Prancūzijoje, perkam Italijoje. Aš buvau pasiryžęs, aš galvojau, pirksiu, turėsiu, paskui galvojau, ar man to reikia? Nereikia. Daug yra viešbučiai, yra viešbučiai, yra apartamentai, yra tave pasitinka, tave išlydi, tave visą kitą ir visą kitą. Aš nežinau, jeigu aš norėsiu, aš nusipirksiu. Žinai, man patiko filmas su George Clooney, Up in the Air. Ir jisai ten pasako, būtent jo klausio, kodėl jis visą laiką su rankiniu bagažu. Sako, gyvenimas ir visi daiktai, kuriuos jūs turite, tai yra kaip jūsų kuprinė. Kuo jūs daugiau turite, tuo jinai sunkesnė. Ir kuo jinai sunkesnė, tuo jums sunkiau eiti. Tai iš tikrųjų taip ir yra, nes kuo tu daugiau turi, tuo kasdien daugiau problemų reikia spręsti. Gerai pasakė, vieni nuomininkai moka, kiti nemoka, ten problema, ten tas, ten teismas, ten trečias, ketvirtas. Ir tu tiesiog kiekvieną dieną kariauji. O atrodo, tu neturėtum ir tų problemų nebūtų. Bet visą laiką pradžioj tas jaunatviškas maksimalizmas, karjerą uždirbti, turėti, pirkti, taip toliau. Po to va, turbūt ateina kaip tavo periodas, išmoktos pamokos ir patirtis ir visa kita. Suvokimas, jisai gražina kažkur į tą realybę, kur tu pradedi vertinti pasaulį šiek tiek kitaip. Ir aš esu pasakęs savo, grįžtant į mūsų pokalbio pradžią, manęs klausinėjo žmonės, tai kodėl tu dabar keliauji, kam tu tiek išleidži pinigų, kodėl tu į tai tu investuoji ir visa kita, ir visa kita. Ir aš labai paprastai atsakau, palaukit. O aš turiu keliauti ir mėgautis gyvenimu, kai man bus 80? No. Aš dabar noriu gražiai su šortais atrodyti prie baseino. Ne, kai man bus 80. Ačiū, Žilvinai. Žiauriai fainas, šiltas pokalbis. Tikrai, manau, kad daugelis pamatė tave kitom spalvom. Toks mano tikslas ir buvo. Tikiuosi ir tau patiko. Tai visi, kas žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro, bent jau širdutės. Tie, kurie norite matyti to šias laidas anksčiau, galite prisijungti prie mūsų membershipų, tai tiesiog paspausti join mygtuką. Na ir su jumis susimatysime jau kitą savaitę. Iki.